Jūsų ekranuose darbus tęsia Labai diena Lietuva ir pirmiausia apie infliaciją. Jie Lietuvoje antrą mėnesį iš eilės panašu pamažu leidžiasi žemyn. Iš ankstiniais duomenimis lapkritį siekia 21,4%. Kokios tu priežastys ir kas laukia toliau, kiek anksčiau apie tai kalbėjausi su Vytauto didžiojo universiteto ekonomikos ir vadybos fakulteto ekonomikos katedros mokslo darbuotoja Viktorija Tauraitė. Tikėtina, kad infliacijos augimo tempų lėtėjimui įtakos nebejotinai turi mažesnės energijos prekių kainos. Tai kaip žinome, lapkričio mėnesį, lyginant su spalio mėnesiu, sumažėjo elektros kainos. Dėl naftos kainų kritimo ir būtent dėl euro sustiprėjimo dolerio atžvilgiu, galime pastebėti ir tai, kad degalų kainos krito, taip pat atitinkamai sumažėjo ir šilumos energijos kainos. Tai vienos iš pagrindinių priežasčių lėmusios iš ankstinės infliacijos, kurią paskelbė šiandien Lietuvos statistikos departamentas, infliacijos būtent augimo tempų sulėtėjimą. Vėlgi galima daryti prielaidą, kad ir ateity tokį reiškinį matysime, jeigu niekas nieko netikėto neįveiks. Ir galimai taip pat įtakos turi ir Europos centrinio banko priimami monetarinės politikos sprendimai susiję su bazinių palūkanų normų didinimu. Tai be abejo, tas efektas jis dar nėra visų namų ūkio ar verslo subjektų pasiekęs. Tačiau palaipsniui turėtų įsijungti ir šis mechanizmas ir taip pat turėtų turėti įtakos infliacijos augimo tempų lėtėjimams. Jei, kaip sakote, ir toliau nieko nenumatyto nenutiks ir ta infliacija mažės, kada jau ir gyventojai galės pajusti, pavyzdžiui, kad ir maisto kainų mažėjimą? Taip, teisingai pastebėjote, kad jeigu nieko netikėto nenutiks, iš esmės mes turėtume matyti, jeigu prognozuojant nei tolimą ateitį, turėtume matyti infliacijos augimo tempų lėtėjimą, tačiau ne tokį drastišką, kad na, mes kiekvienas esantis namų ūkyje tai staigiai pastebėtumėm. Tai iš esmės, na, tikėtina, kad kitais metais kažkurio tai periodu galėtumėm jau galimai pastebėti ir ryškesnius tos infliacijos augimo tempų sulėtėjimus, kurį pajustume kiekvienas iš mūsų. Tai vis dėlto to reikėtų dar palaukti ir vertinti visą tai labai atsakingai. Norėčiau pabrėžti ir tai, kad nepriklausomai nuo to, kad infliacijos augimo tempai po truputėlį lėtėja, tačiau namų ūkiai turėtų atsakingai vertinti savo priimamus sprendimus tiek dėl didesnių finansinių pirkinių ir ypatingai vertindami savo finansinius įsipareigojimus ir labai atsakingai priimdami sprendimą ar prisimti naujus finansinius įsipareigojimus. Nes kaip rodo Lietuvos centrinio banko namų ūkio apklausa, tai net 60% namų ūkių jų turimi finansiniai įsipareigojimai jau yra našta. Tai žinant, kad tikėtina, jog Europos centrinis bankas ir toliau didins bazinės palūkanų normas, tai ta našta turėtų didėti, todėl reikia labai atsakingai vertinti ir mums kiekvienams, ypač artėjant šventiniam periodui, atsakingai planuoti savo pirkinius ir turėti 3-6 mėnesių rezervą. Deja, irgi rodo Lietuvos banko apklausa, kad net 76% namų ūkių tokio rezervo neturi. Ta mažėjant infliacija, kaip ją galima palyginti su situacija šiuo metu kitose Europos šalyse ir kokios čia bendros ir besiskiriančios tendencijos? Taip, tai kitose Europos šalyse vėlgi viena iš didžiausių problemų tai yra energetikos kainų krizė ir energetikos kainų kilimas. Tai kadangi yra pastebimas minėtų energijos prekių kainų kritimas, tai atitinkamai paliečia ir kitas šalis, tai be abejo esant ir aplinkiniams mūsų kaimyniniams šalims ir ES šalims, tai turi teigiamą įtaką.
Kokias vis dėlto galima išskirti priežastis, kad ta aukšta infliacija, kokią pastaruosius mėnesius stebėjome, kad ji ir buvo viena aukščiausių Europos Sąjungoje, nors su tais pačiais iššūkiais tiek dėl karo Ukrainoje, energijos išteklių trūkumo ir kitais, na, visa Europa susidūrė. Taip, viena didžiausių ar ne ir problemų, tai be abejo yra susiję su, kaip ir minėjote, karu Ukrainoje. Ir be abejo šis veiksnys palietė ne tik tai mus, bet ir kitas Europos šalis ir pasaulio šalis. Be abejo dar yra susiję ir tiekimo grandinės sutrikimai bei pramonės produkcijos kainų kilimas, lyginant su prieš tai buvusių metų kainomis, tai be abejo tai turi įtakos ir tam, kad infliacija šiuo metu, kuri yra dabar po truputėlį jos augimo tempai krenta, tai taip pat turi įtakos, jog patys augimo tempai taip staigiai nekrenta. Todėl, kad daugybė išorinių veiksnių taip pat tam turi įtakos. Ir be abejo, maisto prekių kainos ir energetikos ir išteklių kainų augimas taip pat turi įtakos infliacijos augimo tempams. Tai kodėl būtent Lietuvoje tokia išskirtinė infliacija, tai na, žiūrint su kuo mes pasilyginsime, tarkime, Europos ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos duomenimis, šių metų rugpjūčio mėnesį lyginant bendrąją infliaciją, tai bendrą infliacijos lygį Turkija buvo aukštumose, mes buvome trejetuke. Tai, na, žiūrint, kuriame kontekste pasilyginame, bet taip, problema mūsų šalyje, lyginant su kitais ekonominiais rodikliais, infliacija yra viena didžiausių ir esanti viena didžiausių problemų.